Pataisyk tą kamerą, piškį ten. O! Ir... Bingo. Ne bingo. Na, išbandysim ir... padarysim. Sveiki, su jumis Arnoldas iš Kayak Shop. Ir Šarūnas iš Kayak Shop. Šiandieną, kaip sakant, gražus oras, turim +15 ir mes lekiam kur, Arnoldai? Mes važiuojam į Plungės jūrą ir testuosime baidares. Turim pasiėmę 3 populiariausius modelius šiandieną, tai Bandžio, Gobi ir Kora. Tai yra visi modulinės visos baidarės. 2 modeliai yra tai Bandžio ir Gobi, kur iš 2 vietės gali pasidaryti vienvietę. Ir Kora, kur vienvietę baidarė iš 2 dalių. Turim vieną modelį su propelerio sistema ir turim 2 modelius su pelekų sistema. Tai patikrinsim jų greitį, patikrinsim stabilumą ir palyginsim, kas greičiau propelerinė sistema ar pelekų sistema. Žiūrėsim manevringumą, kiek stabilu ir kiek greitai galima minti dviese. Na, išbandysim, padarysim Patvarumas geras. Testą. Ir kaip matot, va, visos 3 baidarės, tai iš tų 3 yra 2 dvivietės ir 3 vienvietės. Nu, man labiausiai, Arnai, jau skamba neįtikėtinai, kai mes turim tokį kiekį baidarių gale, tai ką galim pasakyti, kad kiekviena baidarė gali tilpti į kiekvieną automobilį praktiškai. Tai, žinoma, kai surinkamos baidarės ir turi šitą pliusą, kad jas yra labai patogu transportuoti, patogu, jeigu ne sezono metu ir sandėliuoti jas, išsiardo labai paprastai, susideda dalis viena ant kitos ir neužima daug vietos. Taip pat šiandieną dar paėmėm ir žvejybinę liemenę ir parodysim, kuom skiriasi. Ne tik žvejybinė liemenė skaitosi, ne tik, kad jinai turi daug kišenių visokių ir papildomų dėtuvių visokiem aksesuaram, tačiau jos yra pritaikytos irkluotės ir ant šlikučių ir turi specialią konstrukciją nugarai, nes kadangi sėdit žvejybiniai baidariai ant aukštos kėdės, tai yra išlengvinta, praktiškai nuimta apatinė nugaros dalis, kad jums būtų kuo patogiau sėdėti ant aukštos sėdynės, tai yra sėdynės su atlošu. Nusipratau, skamba įdomiai. Taip, ir bus įdomiai ir susitiksime prie vandens. Gobi, jie dabar padaryti vienviečiai. Čia yra jų vidurinės dalis, vėliau darysime 2 vietas. Iš galo turime modelį Kora. Ir pradžiai, ką prieš plaukimą noriu parodyti, kaip ir paskui automobilyje, žvejybinę liemenę. Kaip minėjau, su išlengvinta nugarinė dalimi. Ir kai ją užsidedam ir kai užsisegam liemenę, matot, nugarinė dalis yra laisva ir aš jeigu atsisėsiu į baidarę su aukšta kėde, man jinai nesimaišys atramoj ir aš galėsiu patogiai sėdėti. Na ką, pirmąjį vandenį leisim baidarę Gobi. Tiesiog padedam ir patestuosim pelekus prieš propelerį. Baidarė Gobi yra siauresnė ir truputį lengvesnė. Jinai dėl to yra ne tiek stabili, o baidarė Bandžio. O, kaip saulė šviečia, kaip malonu. Yra gerokai platesnė ir jinai yra žymiai stabilesnė. Na ką, sėsim į baidares ir plauksim. Šiandien taip vėjuota, yra lengvų bangelių, bet mums nuo to dar geriau, nes patikrinsim stabilumą. Na ką, ir sėdam į baidarę. Na va, įsistatėm minimo sistemą, pasireguliuojam pagal savo kojų ilgį. Sąlygos pats tas testuoti. Nusileidžiam vairą, vairuojam savo, o, kaip saulė šviečia, kaip malonu. Ir minam. Jeigu nori pasikelti sėdynę, trukteliu porą diržų ir jinai pakelta, sėdžiu žymiai patogiau. Yra bangelių,
Ir vėjas nemažas visai. Šios baidarės labai manevringos. Jos yra trumpos, kadangi darosi iš dvivietės į vienvietę. Ir jos yra labai manevringos. O ir Šarūnas mane jau vejasi. Šarūnai, turi kaip greitai pamatuoti? Taip, aš 1,90 m, pilnai telpu į šią baidarę. Taip, ir mes dabar judam, Šarūnai, lengvai minant, nepersistengia, taip galėtum greičiausiai visą dieną minti. 4 km per valandą plaukiant prieš vėją. Jeigu minam truputį smarkiau, nedaug smarkiau, truputį, lengvai pasiekiam 5-6 km per valandą greitį. Galima ir vilkiaut, vieną ranką laisvą, galima ir filmų žiūrėti. Bandysim 360 laipsnių apsisukti. Tai tiesiog pasukam rankenėlę ir toliau minam. Ir 180 labai greitai. Ir sekantis 180 praktiškai. Aš 4 metrų diapazone ir apsisukom. Šarūnas šalia plaukia su propelerinė sistema. Mes plaukiam praktiškai vienodu greičiu. Greitis nesiskiria. Ar peleka, ar propeleris. Greitis yra tas pats, tai praktiškai priklauso nuo jūsų pasirinkimo, kas jums maloniau minti. Man asmeniškai peleka yra smagiau. Yra kam propeleris labiau patinka. Propeleris tik iš karto galima sustabdyti lengvai ir minti atgal. Jeigu norime plaukti atgal su pelekais, tai mums reikia tiesiog ištraukti pelekus, apsukam juos, įdedam, susireguliuojam kojų ilgį, 1, 2 ir mes galim plaukti atbuliniu. Čia užtrunka kiek? Kelias sekundės ir bandom atsistoti. Taip, šita siauriausia baidarė, žinoma, nepasiėmė meškerių. Taip, vienvietė baidarė. Gali pasisukti vieną šoną į kitą. Nėra super jauku ant vėjo, jinai yra siaura baidarė, netokia stabili, tai galima stovėti, taip, galima mėtyti, žvejoti. Jeigu pagausit metro lydeką, greičiausiai gali būti problemų. Todėl, jeigu norit stovėti ar stovint žvejoti ar truputį stabilesnės baidarės, kur reikės atsistoti, reikėtų rinktis platesnį modelį, pavyzdžiui, tokį, kur yra Šarūnas. Ir atsisėdam taip pat. Hop, ir įkrentam. Ir viskas, ir plaukiam toliau. Taip, ir atsisėdau į bandžio modelį. Sureguliuosim kamerėlę. Pasikeitėm su Šarūnu. Šarūnas paėmė gobį, aš paėmau bandžio. Taip, šis modelis žymiai stabilesnis, yra jis gerokai platesnis. Ir jaučiasi, jame yra daugiau erdvės. Na ką, ir stojamės. Šita baidarė kur kas yra stabilesnė. Galima atsistoti, jau ir padėti žingsnį, drąsiai pasisukti. Aišku, nes yra kur kas platesnė. Galima tūpti, viską pasiekti iš priekio, jeigu norim paimti kažką iš hermetiškos liuko. Taip pat uždarai ir pasiekti galima meškerių, laikiklius, visus aksesuarus. Tai taip, šita baidarė kur kas stabilesnė. Ilgio yra tokia pat kaip ir bandžio, labai panašiai, kaip ir gobis, bet stabilumas jau kur kas didesnis. Jeigu norėčiau aš pasiekti galinį liuką, taip pat labai paprastai pasiekiu, pasiemu, ko man reikia ir uždarau. Rinkčiaus platesnį modelį, žinok. Daugiau erdvės, daugiau vietos, toks jautiesi kaip ant fotelio. Greitis tas pats, manevringumas tas pats. Paimsim bandžio modelį. Jis yra vienvietis, tai mes labai paprastai tiesiog atjungiam vieną dalį nuo kitos. Atjungiam, patraukiam priekį ir prijungiam šitą dalį ir susėdam. Taip pat labai paprastai padarysim ir su galine dalimi. Užkeliam, turime dvivietę baidarę. Keliamės į vandenį, aš tada būsiu gale. Baidarė vandenyje. Nuleidžiam vairą.
Ir va, mes plaukiam su dviviete baidare. Vienas, dviesi, nes dviesi. Nu, jeigu esame dviesi baidarį, tai aš galiu ir vaikščioti, ir nueiti pas Šarūną kažką paimti, padaryti, ir pareiti atgal ramiai. Dviesi super stabilu. Super stabilu. Net ne šiaip stabilu. Jeigu kas paklauso, tai tikrai labai stabiliai, komfortiškai jaučiuosi. Mes, taip, Šarūnas gali sėdėti, Čia galima mėgautis, jau turi stovėti, jau beveik palapinę pasistatęs. Na ir nešamės dabar į vandenį modelį Korą. Nu, kol kas jisai mūsų yra flagmanas. Visiems labiausiai patikęs modelis. Gaila, kol kas neturim trauto, bet už mėnesiuko jau turėsim mes ir trautų ir padarysim su jais tokį patį testavimą. Įlipam į baidarę, susireguliuojam. Kora yra ilgesnė už bandžių ir gobį, galima reguliuoti ir sėdynės, jeigu norim toliau. Va, atsisuku, matau, kad biškis svoris turėtų mano būti į galą, pastumiu kėdę į galą ir priveržiu. Labai paprasta sistema, paprasta ir veiksminga. Tada pasireguliuoju kojų atramas ant 5 lygio, per vidurį, nusileidžiu vairą ir važiuojam. Kora plaukia greičiau, aišku, jinai yra ilgesnė ir tai nors ir platesnė, bet jinai yra greitesnė. Tai praktiškai gal kilometrų per valandą greičiau plaukia negu trumpesnės baidarės. Tai bet kokiu atveju, kaip ir visą laiką, ilgesnės baidarės yra truputį greitesnės, bet ne tokios manevringos. Tarkim, iš galo plaukia Šarūnas, jeigu aš noriu jį apiplaukti, jisai apsisuks greičiau už mane. Nuostabu. Mes stojamės ramiai, jinai yra pakankamai plati ir tu gali žvejoti atsistojęs. Žinoma, greičiausiai reikės truputį priprasti prie to stabilumo, bet kokiu atveju. Esat ant vandens, negalima kiek nori vaikščioti, sukinėtis ir panašiai. Bet kažką pasimti ar mėtyti, nepasiėm meškerės, kitą kartą pasimsim meškerės. Ir ištestuosim būtent žvejybos principų, bet stabilumas tai puikus irgi. Na, jos, žinoma, šitos visos baidarės, kaip skirtos žvejybojos ir padarytos tam, kad būtų labai stabilios ir būtų galima su jomis stabiliai daryti viską ir nebijoti išsiversti. Ar jeigu pakils kokios bangos, kad galėtumėt ramiai savo būt baidarėje ir nepergyventi. O gal kitą kartą prie jūros varysim? Fainai? Per gerą orą į kokį molą. Na ką, ir padarysim šiandieną paskutinę iš Gobi baidarės vienvietę. Taip pat padarysime ją į dvivietę. Uždedam ramiai vieną dalį, uždedam galinę dalį ir viskas. Jeigu, kaip sakant, nenori partneris padėti,
galima ir vienam susitvarkyti. Reguliuojam kėdes. Štai ir turime dvivietę baidarę. Su sistema iš karto įsidėjau atvirkščiai, kad galėčiau išminti iš atbulinių išplaukti nuo uostelio. Šarūnas priekyje poilsiauja. Vairą. Nusileidžiam į vandenį, pasivairuojam, minam. Kaip tau, Šarūnai? Gal įsibėgėjimo greitis yra didesnis ant propelerio sistemos, jeigu starto pajudėti iš starto, bet po to greitis labai panašus. Tai gerai, nu ir jeigu aš atsistočiau gale, ramu visiškai. Na, dvivietė baidarė, kadangi yra didesnis svoris ir kitas žmogus nedaro, jeigu jokių klaidinančių judesių, tai labai ramiai dvivietė baidarė, labai stabilu ir pabandom apsisukti 360 ir dabar suku per kairę pusę. Šiam kartą aš pasilieku už propelerinę sistemą. Už propelerę, na? Tai būtų Bandžio. Stabilus propelerinis variantas. Nu, čia mūsų nuomonės išsiskyrė. Aš būčiau už pelekus. Kažkodėl man pelekai labiau prie širdies. Man toks panašumas, aš netgi, sakykime, plaukiant su baidare ir atminimo sistema, tai toks jausmas, kad plaukčiau ir su vandens dviračiu. Lygiai toks pats. Labai panašu, tik manevringumo žymiai daugiau ir pats atsakingas. Kai mažas laivelis, labai smagu, kad tu gali manevruoti. Aš pamenu, kiek aš esu plaukęs su vandens dviračiu, tai dažniausiai paplaukė ten 100 metrų, 200 metrų, tai jau būni pavargęs. Su baidare nėra taip sunku išvystyti tą greitį, tikrai nesudėtingai gali plaukti ir taip atrodo greit nepavargsti. Tai manau, čia keli kilometrai plaukiant su propelerinė sistema yra ne bėda. Ne bėda, tikrai taip.